Taip, tai aš atstovauju Vilniaus universitetą, chemijos geomokslo fakultetą, geomokslo instituto, kartografijos ir geoinformatikos katedrą. Nors ir aš esu dėstytoja valandininkė, neetatinė darbuotoja, bet noriu šiandien pasidalinti savo asmeninę patirtimį GIS technologijų taikymo patirtimi studijų procese. Taip. Dėstau du bakalauro studijų programos, kartografija ir geografinės informacinės sistemos kursus. Šiaip vien studijų programos pavadinimas pasako, kad perteikiant žinias studentams, GIS programinės priemonės yra plačiai naudojamos. Tai mano dėstomi dalykai tikrai nėra išimtis. Praktiniuose užsiėmimuose, bent jau šiuo metu dirbama su ORGIS dėsto programinė įranga. Kadangi kartografinės generalizacijos kursą pradėjau dėstyti pernai, tai šiandienos pristatymas orientuotas į geografinių duomenų redagavimo kursą. Užsiėmimai vyksta su antro kurso studentais, kurie praktiškai dar neturi darbo su GIS patirties. Jos turimos žinios yra labai paviršutiniškos. Ir išgirdę studijų planą, jie šiek tiek sunerimsta, nes jiems atrodo, kad įvaldyti GIS, tai tikrai sunkus darbas, reikalaujantis ilgų studijų metų, tam, kad tas žinias galėtų taikyti praktiškai. Tai šio kurso tikslas yra ne tik paaiškinti ir praktiškai iliustruoti reikalingiausius duomenų kaupimo, tvarkymo, transformavimo metodus ORGIS pagalba, bet ir suformuoti įprotį ORGIS naudoti ir taikyti studijų procese, baigiamųjų darbų rengime. Praktiškai aš bandau įkalti jiems mintį, kad ORGIS turi tapti jų kasdienę studijų priemonę. Tai visa kursas sudaro 10 skirtingų temų, nuo tokių bendrų žinių apie duomenis iki topologinių ir metadomenų sąvokų aptarimo. Tos temos perteikiamos teorinių ir praktinių užsiėmimų metu ir akcentas dedamas būtent į praktinius užsiėmimus, kurie užima maždaug 70-75% studijų laiko. Pirmiausia, studentai yra supažindinami su paskaitos tema, vėliau jie studijuoja, pasitelkia pateiktą informacinę medžiagą, papildomai temą aptariam diskusijų metu su studentai ir galiausiai ta tema yra aktyvinama. Tai yra studentai praktiškai taiko tai, ką išgirdo, tai, ką perskaitė, tai, ką išmoko. Aišku, kad praktiniai darbai skirti padėti GIS naujokui įsisavinti darbinę aplinką, dažniausiai naudojamus įrankius, užtvirtinti GIS naudotojo įgūdžius, o ne kažkoks konkretus praktinis uždavinys. Praktinis užduočių sprendimas, kuomet teorinės žinios paverčiamos praktika, lemia kurso sėkmę. Todėl itin svarbu jos tinkamai parengti ir sėkmingai taikyti. Užduočių atlikimui studentams pateikiami visi reikalingi duomenės ir susijusi informacinė pagalbinė medžiaga, kuri reikalinga tos užduoties atlikimui. Tai gali būti įvairios specifikacijos, aprašymai, nuotraukos, skenuoti žemėlapiai, bet kokia pagalbinė informacija. Kartu su duomenėmis pateikiamas užduoties iššūkis arba spręstina problema. Bei sprendimo prašymas. Visos praktinės užduotys suskirstytos į atskirus skyrius pagal analizuojamos programinės įrangos funkcijas. Taipogi, kiekvienos užduoties sprendimo prašymas yra paįvairinamas papildomais klausimais, kurie gali būti arba tiesiogiai susiję su užduoties atlikimu, sakykime, kažką tai padaro ir turi tą atsakymą įrašyti, arba gali būti susiję su užduoties temos teorinėmis žiniomis, su kažkokiais tais loginiais pamąstymais.
Užsiėmimo metu, nu, labiausiai aš, kadangi taip orientuoju savo pristatymą į praktinius užsiėmimus, studentai išmoksta, nu, tokius bazinius dalykus, kaip taikyti realaus pasaulio objektų struktūrizavimo ir atvaizdavimo duomenų modeliuose principus, kurti, modifikuoti dvimačio objektų grafinę tributinę informaciją, nustatyti keisti koordinačių sistemą, naudoti užklausas, palaikyti korektiškus elementų sąryšius, kurti tinkamai parinkti kartografinio vizualizavimo simbolius. Nu, tai yra studentai mokomi objektų grafinio, atributinio ar kartografinio vizualizavimo redagavimo pagrindų. Naudojami, aktyviai naudojami 10 įrankių, jos turinki ir funkcijos, parengiami 2 žemėlapiai, vienam jų studentai savarankiškai renka tik reikalingą atributinę informaciją, kitam visiškai naujai kūrė duomenų bazę, o objektus ir jų atributus įveda pagal tam tikrus nurodytus kriterijus. Šiaip pagalvoju, žemėlapių galėtų būti ir daugiau parinktų, tačiau viso kurso metu nekartą yra grįžtama prie to paties jau parinktų kažkokio tai žemėlapio ir jis yra tikslinamas, siejant tą koregavimą su naujai įgytomis žiniomis. Ir tokiu būdu studentas skatinamas taisyti savo klaidas, pastebėti, ištaisyti savo klaidas, žinias įsiminti sąmoningai, o ne mechaniškai, atkartojant kažkokį aprašytą veiksmą. Naudojant rastrinius ir vektorinius duomenis, kupetoji, studentai atnaujina jiems pateiktą duomenų masyvą, tačiau ne vien tik tai, sakykime, pagal rastrinę informaciją, rastrinių vaizdų informaciją, bet duomenų matėme masyvę, duomenų bazė, sąžiningai yra galimos įvairaus pobūdžio klaidos, kurią studentai taip pat turi atrasti, pastebėti ir ištaisyti. Nu ir be abejo, išmokstama ne tik taikyti programos siūlomus simbolius, bet ir kurti originalius simbolius. Čia parinkau kelis studentų darbų pavyzdžius, kurių dauguma yra netgi ne galutinė versija, o tokia tarpinė versija arba versija skirta parodyti konkrečias GIS funkcijas, kurias mokėsi tą paskaitą. Aplamai skatinu studentus savo darbams parinkti dominančias temas, kadangi esant tokiam asmeniniam susidomėjimui, darbai atlikami kokybiškiau ir su didesnė fantazija, kas kartais priveda prie tokių neįprastų duomenų pateikimo sprendimų. Ne visada jie būna teisingi, tiesą pasakius, bet bendro aptarimo metu randome tokius įdomius variantus, kaip galima išspręsti tą problemą. Taip, tai remdamasi jau 4 metų šio kurso dėstymo patirtimi, užsibrėžtų tikslų pasiekimui dažniausiai taikau kelis būdus, metodus. Nu, tai visų pirma, užduotis yra pateikiamas sunkėjimo tvarka, perinant nuo paprastesnių prie sudėtingesnių, naudojamas pakartojamumo principas, kuomet jau įvaldytos žinios pakartojamos naujoje užduotyje, bet jau be pagalbinio prašymo arba integruotos po kitą funkciją. Parengiami taip klausimai, kurie reikalauja individualius apsvarstytus atsakymus. Įpusėjus kursų vis labiau skatinamas savarankiškumas, kuris priverčia studentus labiau sieti įgyjamą žinią su informacija gauta iš kitų šaltinių. Nu, taip, studentams ypatingai patinka darbas, kuriame jie gali patys dalyvauti ir pasireikšti. Tai būtent grupiniai komandiniai užsiėmimai ir tikrai labai aktyviai juose dalyvauja. Ir nu, bent jau aš tikrai stengiuosi bent kartą
kurso metu organizuoti susitikimą su GIS profesionalų praktiku tam tikros sferos, tam tikros temos, kuris su studentais pasidalina savo patirtimi darbo arba projekte arba daugiamečio darbo prie tam tikroje sferoje, sakykime, grinai kartografas, išryškina tam tikrus niuansus arba subtilybės tos programos. Taip. Nu, šiek tiek pabandžiau labai taip schematiškai visą, ką pasakiau, tos būdus pavaizduoti. Tai, sakykime, tarkime, jeigu kalba eina apie kartografinių vaizdą redagavimo, tai taip, kurso pradžioje eina kalba apie objektų vizualizavimą vienų simbolių, paskui studentai mokome vizualizuoti tos objektus, juos struktūrizuojant, klasifikuojant, atrenkant įvairiausiais būdais, dar vėliau mokosi tiems objektams parinkti simbolius, simbolių kūrimui naudoti reprezentacijas ir be abejo, jog tada pabaigoje prašomas tas žemėlapio pilnas maketas su visa užrėmio informacija. Tai jeigu pačioje pradžioje tikrai eina lygiai greičiai labai detalus kiekvieno žingsnio aprašymas, tai kuo toliau, tuo tas aprašymas mažinamas, pradedama skatinti savarankiškai išbandyti tam tikrus įrankius, kuriuos ar funkcijas, nu, kurias tikrai paskaitų laikas ribotas, visas mes išnaudoti negalime, tai dalį išbandom, o dalį prašau savarankiškai išbandyti ir aprašyti veikimą arba tam tikrus rezultatus. Ir tikrai pabaigoje kartu su studentais analizuojame tos darbus ir čia jau labai praverčia tas komandinis darbas, kuomet studentai pastebi, pataria, ne tai, kad kritikuoja, nors ir pakritikuoti labai mėgsta, bet tikrai vat būtent tos pastabos ir pasiūlymai savo grupiokams, savo draugams eina. Taip, nu ir taip, kurso pabaigoje visuomet įvairiais būdais irgi aplausiu studentus, ar kursas jiems buvo naudingas, ar jie pradėjo taikyti kitas žinias, kas labiausiai įsiminė. Tai čia pateikiau kelis studentų dažnai pasitaikančius pastebėjimus arba frazes. Nu, man asmeniškai patinka tas paskutinė tokia frazė trumpa, kad aš galiu. Simbolizuoja, bet tikrai ką galiu pasakyti, kad po šito kurso, po tokio bandymo padirbti su duomenimis, su gyslinėmis programomis, jiems kaip ir atsiveria akis, tikrai pamato visas perspektyvas, galimybės ir dėl to tikrai pasako, kad teisingai parinko specialybę, tikrai įstojo ten, kur reikia, jie to ir nori, kad tokių paskaitų praktinių pobūdžio su GIS sistemomis, su GIS technologijomis būtų kuo daugiau, nors tai ir sunku, bet įdomu. Ir kas man svarbiausia, kad tas žinias jie pradeda taikyti praktiškai ir labai domėtis dar neatrastais naujais dalykais. Nes kurso pabaigoje tikrai sulaukiu daug tokių klausimų, kurių, nu, iš tų sferų, kurių mes neėjome su jais. Tai praktiškai tiek trumpai norėjau papasakoti apie savo patirtį, dėstant tos dalykus praktinius, nu, ir dėkui uždėmesi.